Labai gaila, aišku, kad daug, kaip jis pats pasakojo, daug negatyvų sudegė. Tai vat, ką pavyko padaryti, tai vat, jo darbai 82 metų fotografijos. Paklausysim jo poezijos ir po to pasižiūrėsim filmą, kurį jisai autorius 91 metais, jisai yra jį nufilmavęs. Tai va, tai dar dvi geros naujienos. Tai viena tokia, kad parodą skelbiu atidaryta. Ir kita naujiena, kad šiandien yra kunigaikščio Vilgaudo gimtadienis. Labas vakaras, malonu matyti, negaliu patikėti, nejaugi mes mylime vienas kitą, tik mūsų daug. Kas atsitiko, pavyzdžiui, kūčių naktį, Jėzus Kristus buvo baigtas ir jis gimė, o aš kūčių naktį buvo pradėtas. 9 mėnesiai, dabar 9.27. Ir atsiradau svarstyklių ženkle. Galiu nusmirti, kaip ar taip. Malonu, tai dabar, na kągi, šiaip tai aš paplaukęs, nu toks mėgstu alų. Ir esu mėgstu naktimą arba rusų armijoje, arba šitoje nu, blaivykloje, ar kur nors Vilkmergėje, šitą kameroje, ar vasaros gatvėje. Nu, palatoje, ar Vinco Kapsuko darbo raudonosios su vėliavos tautų draugystoje su ordino mokykloje, arba kur nors čia, galeroje, ant Nilo kranto atsisėdęs, rašyti sonetus. Man didelį garbė, kad šitiek mano žmonių yra broliai ir seserys. Aš šiaip tai tikiu į Dievą ir turiu labai rimtus įrodymus, kad Dievas yra lietuvis, o lenkas ir rusas yra bogai. O Dievas, jeigu suraidę nubraukį, kadangi aš baigęs Vinco Kapsuko darbo raudonosios vėliavos tautų draugystės ordiną, tai nubraukus suraidę gale išeina Dievą. Net jau tikrai slavai supranta, ką reiškia žodis Dieva. Ir čia aš matau, kad kas antras žmogus yra Dieva. Nu taip, dabar skaitysiu. Mirties traukinys. Geltonas lapas, geltonas šuo, geltonas lietus, siubuoja milini tiltai, vien mėlynas aidas, ir bedugnėje akių gelmėje tik dangus, užtams prisiminimai ir tyliausiam šešėlį sustos mirties traukinys. Naktyje verkia šaltas akmens grindinys, neišskrisiu pro langą paukščių tik migla. Susiubuosiu tavo delnuos, tyliam vandenį yra visas pasaulis, vaivorykšte mažas tylos kambarys su liepsnos, lyg kerštas tamsus ir gilus horizontas, traukinio ratams bildant lango stikle, šypsos basos mergaitės. Aukštai vis galvų plaukia margo žuvys, sapnų ir meilės, lelyjų jūra, prie lūpų nogatorė, žarsto valandas aukštavo pirštai ir netrukus sūks sieloje tamsus tarsi miškas spalvotas mirties traukinys. Aisi.
visada dovanoju gėlės. Šiandien mes tau visos gėlės. Ačiū. Visus prie baro, kunigaikštis vaišina.